Maišą grūdų pilsiu savo kepurę, o tau smuiką. Štai tau ir pyragas. Dirbi, dirbi. Nusibodo, gana. Pasaulis didelis, paieškosim geresnės vietelės. Kur jūs, mėlėjai, keliaujate? Netampyk už uodegos. Ieškome mes vietos, kur be darbo, be vargo, turi žmogau viską, ko širdis trokšta. Žinau aš tokią vietelę, bet po 3 metų reikės įminti mykslę. Įmenat ir einat savo. Viso geriausio, iki pasimatymo. Ir rūpesčių jokių. Įdomu, ar jie atvės. Jis patys kilimas krėsmas. Tai ir aš. Pragyvenote tuos metus be darbo ir vargo. Metas mįslės minti. Iš ko padaryti šie daiktai? Įdomu ar atspės. Greičiau skrendam, pilis griūva. Atimkim! Skrendam, teismas prasideda. Nepasisekė, atėjai mislės. Kaip va? Kaukas skirdo kar. Nenaudėlė. Nepasisekė, kai nenaudėlė. Nenaudėlė. Thank you.
Gerk. Jei turi pinigų, gerk. Gerk. Nuveskit mane prie akmens. Aš surasiu dingusį vandenį. Tiesa, vanda. Aš pralėgėjau. Sustojimas juodosios skylės. Ei, kur jūs keliaujate, grįžkit vėplos. Būkit laimingi. Juodosios skylės. Kaip manai, gal tai durys į nerūpestingą gyvenimą? Be darbo, be rūpesčių. Matysim. Svarbiausia, nieko nebijot. Žmonės, mylėkite viens kitą.